vaikinas. Ne, tai yra mergina vis tik. Mergina Laura, sakau. Rašku jums, kadangi norėčiau, kad pajokautumėt. Taigi, situacija yra tokia, kad yra toks Artūras, jam patinka viena panelė vardu Laura. Artūras studijuoja dantų technologiją Utenoje, o ta Laura tą patį tik trečiame kurse, o jis pirmakursis. Gyvena tame čia pačiame barake, jį ketvirtam aukšte, jis trečiam. Paskambinkite Laurai ir pabandykite ją pačiešinti, prisistatę juo. Jos vardas yra Laura, jie yra 21, iš Telšių, ketvirtadienį bus dantų technikos cementovkėje, tad pabandykit kažką susijęti su tai, galbūt pasiūlyt per tą balių eiti kartu. Šiaip yra tokia mergina pasileidusi plaukus, tai, manau, turėtų būti smagus pokalbis. Nu, pabandom, jeigu Laura nežino to Artūro, tai gal ir gerai, nes jeigu žino, tai balsas, nežinom, koks yra Artūro. Žinai, tikslas, mėginsiu pakviesti ir taip eiti kartu, ir paskui. Graži daina, ne? Vyriška. Labas. Labas. Laura? Nu, taip. Tau skambina Artūras. Ko? Aš, ko gero... Esu sėkėjęs, nu, kaip pasiekėjęs tavęs, nes esu jau, nu, kaip jaunesnis. Ir studijuom tą patį dalyką. Nesupratau. Nu, dėl dantų technologiją tu esi, ne? Nu, taip. Nu, va, tai... Tai aš irgi būsimas, tik aš... kaip čia pasakyt, pirmam kurse. Bet tai nieko nereiškia, ne? Nu, ir ką tu nori man pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad... Tu ne tik už mane vyresnė, bet tai nieko nereiškia, bet tu vienu aukštu gyveni aukščiau negu aš. Nu ir. Ir tiesiog, aš kaip atrodo, kiekvienam žingsnį tu esi pirmiau manęs. Ne tai, kad pirmiau manęs, nu tokia, kažkokia tokia, fainesnė, gabesnė, gražesnė gal. Iš kur tu mano numerį gavai? Ką žinau, kaip per sieną beveik gyveni, tai žinai, numerį nesudėtinga gauti. Nu, o jei rimčiau? Mes turim beprotiškai daug pažįstamų, nu kaip pažįstamų, kartu, kur studijuojam. Nu, pavyzdžiui. Tu tikrai esi mane mačius. Nežinau. Ir nekartą esi nusišypsojus. Nusišypsojus. Nes mano dantys yra labai gražus. Mano tėtis, matai, yra stomatologas, tik ne Utenoj. Ir aš kažkaip čia jau, žinai, kelios savaitės tik esu, net nedaug, toks nelabai, žinai, kaip čia pasakyti. Aš esu iš Vilniaus ir man ta Utena, taip, nelabai. Bet aš čia dėl tam tikrų kitų dar reikalų, žinai, esu, kažkaip ištemsiu. Ir kas prošviesino man galvą ir šiaip nuotaiką pradėjo kelt, kad yra gražių panų. Malon. Nu, ir viena tu išiuosi. Nu, ačiū. Tai va. Ir kažkaip... O tu varysi į cementovkę tą, kur bus šia? Jo, varysi, o tu? Nu, matai, aš toks kaip ir... Nežinau, ar man... Kaip čia mane priims, bet realiai... Aš ten pažįstu tokį vieną organizatorių. Tai jis sakė, kad galiu ateit. Aš kažkaip norėjau paklausti, gal galėtum... Tai su manim, palaikyt kompaniją. Ta prasme, tai tu su savo grupiokais eidėjai. Nenoriu aš su savo grupiokais eidėjai. Kodėl? Nepatinka man jie. Nebendrauji su grupiokais? Visiškai. Absoliučiai, žinai. Tai su kuo bendrauji? Nu, realiai, daug aš neturiu čia tokių, žinai, kad galėčiau pabendrauti. Nu, tai kiek su kažkuom barakė bendrauji? Nu, gali ateit, pamatysiu, su kuo bendrauju. Dabar su tavim, tik tai vienas kambarys sėdžiu. Nu, su kuo gyveni? Kaip tu atrodo, trečiam aukšte? Ką? Trečiam aukšte. Koks kambarys yra pats, žinai, tas neramiausias? Trečiam. Ką? Trečiam aukšte iš jūs nėra kambarių. Trečiam aukšte nėra kambarių, tai kur aš gyvenu? Ketvirtam gal.
O kur tu gyveni? Hangtown. Palauk. Vienas, palauk biškį. A, jo, aš ketvirtam gyvenu, nusišnekėjau, atsiprašau. Nusisakau. Aš kaip susiribavau visiškai, žinai. Nu, tai su kuo tu gyveni? Palauk, aš matai ir dar net su parašęs, kaip dabar kvailai pasijaučiau, nes kas yra manęs klausę, tipo, kur tu gyveni, žinai, ir kad su kuo atvarykit pas mane į hatą ten kažką, žinai, ir vis atsakau trečias aukštas ir jie pradeda juoktis. Ir aš tik dabar supratau, kad aš visišką briedą kalbėjau. Nu, nesvarbu. Tai va, tai ką, ir aš kažkaip norėjau tave pakviesti, žinai, nu, kartu nuvaryt. Nu, ką, žinau, aš jau taip varysitis. Nu, aš noriu su vyresnė, nu, kai, nes, nu, nesi tu vyresnė realiai, aš, kad pirmą kursį tai nereiškia, kad man 18. Nu, taip. Jo. Tai kažkaip tu tokia, nu, mano skonė, žinai. Vis tiek man čia įdomiai, tu susiradai mano numerį iš kažkur. Ar net nežinau, aš esu tavo matė. Esi man, tamsus vaikinas, aukštas, bet... Ką žinau, aukštas? Nežinau. Turi mane Facebook'e gal? Nu, dar neturiu tavęs Facebook'e. Nu, tai pasakyk pavardę. O tu esi dabar Facebook'e? Taip. Ta prasme, tu dabar sėdi prie kompo? Taip. O kaip aš noriu, aš tave pirmas norėčiau pamatyti? Ne, aš pirmo paklausiu, tai sakyk pavardę. Aš tave matau, klausy. Kur tu matai? Dabar aš atėjau į Facebook'ą. Matom. O kas ta blondinė, kur šalia tavęs? Ką? Kas ta blondinė šalia tavęs? Ta prasme, kur... Ne, nuotraukai mačiau. Nu, nesvarbu. Iš tikrųjų, o kas tas bernas, kažkoks rokas yra? Draugas. Aha, draugas. Aš jaučiu tokio draugų. Nu, nesvarbu. Aš ir visą sakau, sakyk savo pavardę. Savo pavardę pasakyt? Nu. Mano pavardė yra Nainys. Rimtai? Nu tai. Nemeluok. Nu nemeluoju. Nu, turi nuotraukas? Nu, kažkaip dar nesusikėliau. Neįdomu. O kodėl tau pat? Nori pažiūrėti, kaip žmogus atrodo? Taip. Ir kas tada bus? Nu, šiaip. Nu, aš normaliai atrodau. Tai gal ir normaliai, bet vis tiek. Nes aš net, nu, susitikčiau tave koridoriui, nežinočiau. Ar pasveikinti, ar ne. Tai negalau, kad aš toks nedrasus, žinok. Aš galiu net pas tave dabar į svečius atėjai. Tai kodėl su niekom nebendrauji? Aš nesakau, kad su nieko, aš sakau, nebendrauju su, savo pirmakursiais. O šiaip tai bendra. Nu, kad jie, žinai, 6 metais už mane jaunesni, tai. Kiek? 6. Tai kiek tau metų? 24. Mhm. Jau. Nu, bet jis kažko bendrauja, gal iš mūsų? Buvau su tokie, žinai, šiek tiek, va, kiek Karolina tokia. Ai, nu. Tai vat. Bet tu, žinok, vat, žinai, mano tokio vilnietiškos akis, kiek vat aš čia taip prazondavau, tai tu tikrai geriausiai atrodo iš visų. Nu, bet tu su manim nebendravai dar. Nu, tai pirmas kontaktas dabar. Ką? Pirmas kontaktas, sakau dabar. Nu, taip. Aš esu, žinai, kaip sakyt, aš realiai tam cementovkiai mane priėmė vien dėl to, kad aš esu, nu, tipo didžėjus, žinai, tai pagrosiu, atsivešiu savo aparatūrą, padarysiu šokius, žinai, ir sakau, gal nori tu būt mano mergina tam vakarą. Aš nenoriu būt niekama mergina tą vakarą. Tai nori nakvot viena po cementovkiai? Aš nežinau, aš... Nu, taigi su grupuokiam varam. Tai gerai, su grupuokiam nuvarysi, su manim pereisi. Ką? Su manim grįši, sakau. Su grupuokiam nuvarysi, su manim grįši. Nu, tai bus matyti, tai sustiksim per tą balių ir pašnekėsim. Nu, tai tu... Žinai, aš per patį renginį tai gal grosiu, paskui
kažkaip nei aš girdėsiu. Nu, bet jis negalės bendrauti. O tu išgerinti tokią? Nu, išgeriu, aišku. Mėgsti padūkti? Ta prasme. Nu taip, pasilinksime taip, o pasileis šiek tiek plaukus. Nu, tai jo, aišku. Tai padygus esi? Nu ką, žinau, visi mėgsta, man atrodo, taip. Dauguma bent jau. Nu taip. Tai yra... Supranti, aš noriu, pavyzdžiui, tenoji, va, nu, ten turėt tokią partnerę, su kuria būtų linksma. Utenoji, tu. O tai Vilniui turi kitą, ne? Vilniui yra Vilnius, žinai, kitaip, bet aš dabar Utenoje esu. Ir šiaip tu gal norėtum nusileisti į ketvirtą aukštą pažiūrėti filmą? Ai, dabar tu ne. Aš turiu vyno. Ką? Turiu vyno, sakau. Tai gal tu pakartu. Gerai, tai prižadė, kad po cementovkės mes grįšim kartu. Na, tai sakau, bus matyt, pasnekėsim, pabendrausim gyvai, o ne taip. Aš šiaip galiu dabar pas tave ateit. Nu, tai aš vis kristienu dabar. Ką darai, nieko neveikia. Ką? Sakau, nieko neveikia dabar. Tai aš su kambariokiam galbūt. Aš turiu gerą draugą. Ką? Turiu, sakau, draugą gerą, mes galėtumėm dviesi ateit. Kokį draugą? Mackevičių. Pirmakuris? Jo. Jis tokie nebandraujusi pirmą kursą. Nu vienas, jūs supranti, mane suvedė. Ne iš Univero. Ne iš Univero. Nainys ir Mackevičius, mes kambariokai esam. Tai gal galim ateit? Nu, nelabai, nes mes iški mokamas. Tai gerai, mes... Galim. Mes galim picas, ne aš didelę skanę. Taip. Galim vyno, filmų. Prezikų. Nu, nelabai. Ko, vyno ne? Tai ką, sakykit, ką mėgstat mes? Tai, sakau, mes mokomės. Nu, tai dieve. Dar 10 minučių pasimokykit, mes į dušą palysim. Ir ateisim? Ne, kitą dieną. Kitą dieną. Nu, supratom. Nes mums dabar reikia išmokti kažką. Kažką. Nes dabar nebesigalvos, žinok, kai žinosi, kada pačioje du čuvakai faini yra. Being polite. Taip. Ne, da, tikrai nesusikaupsi dabar mokslas. Tikrai nesusikaupsi. Galvosi, kaip čia nusileist žemyn ir pažiūrė. O jei rimčiau, tai pasakyk, kas tau davė mano numerį, nes man labai įdomu. Tavo numerį davė vardas Incognito. Zip FM. Ką? Nuo kognito. Labas, Laura, tau skambina Jonas Nainys ir Rolandas Mackevičius, radistai. Labas. Na, kaip gyveni? Gerai. Tai va, tave užregistravo tavo turbūt draugai, kurie mokosi kartu su tavim. Geras, netikėjau. O tu žinai, kas yra toks Artūras? Nežinau, tikrai nepažįstu tokio. Jo, bet Artūras studijuoja pirmą kursį, jis yra, vat, ir jisai tave labai įsikliopinęs yra. Geras. Geras, patinka tau tai? Nežinau, aš vis nepažįstu tokio. Tai kas, kad nepažįsti. Tai nusileisk į ketvirtą aukštą. Beje, man buvo parašyta, kad jisai gyvena trečiam aukšte, o tu ketvirtam. Kažkas suklydo, reiškia, jisai iš barako. Mūsų trečiam aukšte nėra kambarių. Supratau. Bet yra jokingiausia. Nu, kažkas blogo informaciją pasklydė, bet nesvarbu. Tai esmė, kad yra toks Artūras S. Kuris norėtų gyventi tavyje. Taip, bent trumpam, bent 15 sekundžių. Jam to užtektų. Tu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15. 13. Tai va. 14. Tai žino, kad toks Artūras tikrai egzistuoja ir jisai yra... Ir jisai being polite. Yra vienu aukštu žemiau. Dabar žinosi. Dabar žinosi. Turės savo meniu. Tai va. Įsijunk radiją, mes tau turim specialų džinglą.
Gerai. Gerai, iki. Iki. O džinglas skamba taip. Sąsi švarį Vilnių, dirbt prostą.